Gerai, treneri, tai jūsų mintis apie rungtynes. Erzina tokios rungtynės iš tikro, nes tas formatas gal ir gerai dėl rungtynių skaičiaus, bet tikrai negerai susikaupimui. Tai mes pirmus du kėlinius tiesiog nežinau, ką mes žaidėm čia. Sviedmetį, toks ir tokia sporto šaka. Nu kažkokią tai sporto šaką mes darėme pirmus du kėlinius, bet tikrai ne krepšinį, ten kokio bumbulo mėtymą ar kažką tokio va, buvo. Tai taip mes atrodėm tokie, nu ne tai, kad hi-hi-ha-ha, bet nu, ta pasąmonė čia, nu, negerai. Antroji pusėj be abejo, nu, antroji pusėj visai kitas darbas galima buvo su jais. Aišku, man irgi reikėjo, nežinau, išbandėm turbūt visus įmanomus variantus šitose rungtynėse, ten ir gynybinis, ir visokius tam tikros gavosi prie to mūsų tokio slankiojimo ir tenai kažkur tada grįžinėti pradėjom į rungtynės. Tik aišku, kai tu ten 200 taškų atiduodi pradžioj, nu, tai dieve, tai ir jėgų reikalauja, ir situacijos, ir jie pataiko keletą tada sudėtingesnių metimų, nėra taip paprasta ir grįžti čia. Taigi, gera komanda Pasvalys, gera komanda Utena, kovoja dvi lygios komandos. Nu, gal ne lygios? Nežinau, mes niekad nebuvom su pasu, už Pasvalį kažkuo, tai ten, tarkim, stipresni. Pačių principų, gal žaidimų taip? Turbūt, kad pabaigai aš tik tai vieną klausimą turiu. Grįžot iš minus 20, bet net atrodo, kai buvo minus 20, tokios ypatingos panikos nebuvo. Jautėt, kad sugrįžti į rungtynės? Tai aš tai jaučiau, kad mes grįžinėsim, bet supranti, nu, tu čia jaus nejautęs, yra klausimas, yra, ar tu gali valdyti komandą, kai tu kažką pasakai padaryti ir jie padaro maksimaliu intensyvumu, tai tada kažkas vyksta, tada tu matai, tas gaunasi, kažką darai taip, kitaip, dėlioji. Ta piūzelį dėlioji, o kada tu matai, kad tu daryk, ką nori čia, kaip sako, hebrytė šliaužė, nu tai ten, tu, nu tai va tas labiausiai erzina, tai taip, žinau, kad nu, mes po didžiausios pertraukos susijėmėm ir pradėjom žaisti, kaip sakau, jų krepšinį, bet to neužtenka, dvie kelnių kitą kartą gali nepakakti 20 taškų atmesti, mes turėjom labai puikias rungtynės su Šiauliais, identiškas turėjom, tik tai atgal neatmetėm, nes jie pataikė fantastiškų atgal metimų, nu čia truputėlį mums, sakykim, pavyko susitvarkyti, antroje pusėje jau nebe 50 taškų gavom, 305 ar 308, gynybą staptelėjom, juos tai perėjom tada į tą kažkokią, taip, į kažkokį pranašumą, bet nu, aišku, dabar tai iš vis nežinau, tos dvi rungtynės lieka tokios visiškai negeros, taip man tokie dalykai nepatinka. Jau šitos jau žinau, kad tai bus. Jau žinau tas pasąmonės ir pats žaidžiau ir žinau, kad kartais tu čia, jo, davai, davai, čia to žodžio, nu davai, hebra, davai visi, bet tas davai tai toks be jokios ugnelės ir maždaug, nu davai. Tai va taip, va. Tai dar dvi rungtynės liko, mes aišku, jau čia užsitikrinom, kaip sakė, išėjimą į tą sekantį etapą, bet nu, va, ir tos traumos baisu gauti ir tas atsinešimas, jis nieko gero neduoda tokių rungtynių kartais. Nežinau, sakau, gerai formatas yra, gerai, kad rungtynių turim, nes kadangi Europai nežaidžiam, o blogai, kad kai kurios jos tokios, nu, į BBL kvepia. Yra toks gal ir pojūtis kartais, bet šiaip dar paskutinis klausimas apie Jerumbausko bandymą prasižengti pabaigoje. Aš klausiau Šalingos, jisai sako, nu, čia nieko nebūtų reiškia šiaip ar taip, bet situacija šiaip visai įdomi, nes Simas Jerumbauskas bando prasižengti, bet kapoja per rankas, aš irgi mačiau. Žiūri teisėjų į rankas. Jis taip čia ranka ir jis taip šona kažkaip, gal bijojo tyčinės gal. Jau prasižengė, jo. Bet teisėjas nieko nešvilpė. Kaip jūs žiūrėjote tą situaciją? Nu, čia tokie momentai yra vis dėlto, prasižengti reikia mokėti. Dabar lupsi per rankas, gali gauti tyčinę. Tai. Bet, nu, reikia mokėti, trinkti, nu, tai kamuolys čia, nu, tai siek tą kamuolį, trenk per tuos pirštus, nu, čia reikia mokėti prasižengti. Čia irgi tam tikra yra patirtis. Ir čia visiems, ir mum taip pat, irgi ten, kur Giga gavo tyčinę, nu, jis baudavo, bet tai baudavo, kad į veidą subaudavo. Tai, vat, sakau, prasižengti, ir mes apie tai kalbam, mokinu ir dar mokinsiu. Tai tiek jiem reikia mokintis, tiek dar ir mum, tiek visiems, aš manau. Dabar prie tokių traktavimų daug tyčinių pražangų neleidžia to grubaus, kažkokio tai kontakto grubesnio, tai, nu, reikia mokėti prasižengti. Ačiū. Dainiu, tai ar turėjot priekaištų šiandien savo komandai? Visada yra priekaištų, aišku, gaila, kai tokias visai gali laimėti rungtynės, tokias kontroliuoji kurį laiką ir atrodo jau ta pergalė netolė, bet kaip dažnai krepšiniai būna, nu, iki galo nepavyksta išlaikyti. Tai priekaištų visada yra ir aišku, ne savo pozicijose daug ką žaidžia, tai kaip ir pateisinama, tai
kartais iš žaidėjo negali reikalauti, kai jisai ne savo rogėse yra. Tai visada nori, aišku, daug, bet nu, matyt, kai ne savo rogėse ir ta pozicija nėra pagrindinė, tai nu, taip jau yra. Rungtynės pradėjot labai energingai, turėjot ir 20 taškų persvarą. Kaip pats aiškinat, kaip čia taip pavyko šiandieną taip gerai pradėti ir taip prastai užbaigti? Tai rungtynės daug tritaškių metimas šiuolaikiniam krepšiniai paremtas, tai tas 20 taškų labai greit grįžta, toks pagauna banga vieną ar kitą komandą. Mes pagavom bangą, pabėgom, po to priešingas natūralu namuose žaisdamas, tos kažkada bando grįžti rungtynės. Ir čia sugrįžo šiuo atveju, tai buvo labai keistas epizodas pačioje rungtynių pabaigoje, aišku, sunku pasakyti, kiek tai būtų lėmę, galbūt jau ir nieko, kai Simas Jarumbauskas bandė visaip kaip prasižengti prieš Vytą Šulskį ir jam niekaip to nepavyko padaryti. Kaip jūs vertinate šitą epizodą? Čia turbūt net ne priekaištas teisėjai, gal labiau tiesiog teisėjas jau norėjo, kad baigtus tos rungtynės? Ne, čia toks niekinis epizodas, čia jau, aš manau, kad iki tol jau pralošėm rungtynės ir ta desperacija ten buvo tokia daugiau. Turėjom kelis momentus, kur tikrai kontroliavom ir nu, tiesiog vėl dėl kažko nepatirties, kažkokio nesusikalbėjimo, gal nebuvo to žmogaus, kuris gale kontroliuotų situaciją ir paleidom tą momentą. Tai buvo daug svarbiau, likus ten 5 minutėm buvo keli tokie kertiniai momentai, kur tiesiog lygioje vietų patys atidavėm, kur net nebuvo situacijų sugalvoję, ten kažkas prins sprendimus neteisingus. Toj įvykių grandinėje tokia priimo vienas neteisinga, kitas neteisinga, duoda į dantis iš alkūnės lygio vietoje atsikovęs kamuolį. Ir taip toliau, tai čia visi viską žino, bet kai ateina rungtynių ritme, tai sprendimai tada kitokia truputėlė būna. O kad link tų gerų sprendimų dai, tai matyt, nu, darbo reikia. Mantas Šernius šiandien iš namų stebėjo šitas rungtynės, bendravot kaip nors rungtynių metu per didžiąją pertrauką bent žinotiems skambučiais? Ne, tai kelinti metai su Mantu dirbom, tai čia kažkokių stebuklų neparodysim. Dar blogai darom tą, ką susitarė. Dabar daug kur tai dirbti reikia ir taisyti ir sakau, laukiam pasijung žmogus, kur nu, tą turėsim tikrai žaidėją, tai susidėlios tos pozicijos, truputėlį pasitreniruosim ir manau, nedaug iki rungtynių trūksta, kad jas laimė, bet matyt to tokio trupinio ir, arba dalies ir trūksta. Paulius Denisevičius antroji rungtynių pusėje pradėjo skraidyti, kai jau pradėjo trūkti lyderių, tada jis ėmėsi ant savęs, kitiem gal jėgos baigėsi ir ėmėsi taip, kad ten viską pradėjo ir trajakus mėtyti. Ir tai situacija privertė, vienu metu jie žaidė su Kupšu 5 pozicijai, tai Tansas turbūt arba pavargo, arba prie tos agresyvios gynybos neprisitaikė, tai reikėjo žmogaus su energija ir tokio vikresnio, landesnio ir tas pasiteisino. Pataikėsi į kelis metimus, sunkiai ėjo, nes pakankamai atletiški mažiukai Utenos ir iš karto jie atakuoja, tai buvo bandymas ir pirmoji pusėje mes, bet nu, labai iš karto jie akcentas ten yra ir labai daug bėdų buvo. Tai būna kartais komandinė gynyba pavyksta dar padėti tą mažiukui ant pausto, bet šiuo atveju išmėtė kamuolius nereikalingos rotacijos ir nu, labai mus skaudžiai baudė. Tai po to tik iš kelinto karto, iš trečio jis ten įėjo rungtynės ir ta energija, nu, kaip būna dažnai, pagauna ritmą žaidėjas, įmetė ten kelis kart sėkmingi momentai ir tokia gera grandinė įvykio nuėjo. Gerai, ačiū.